Sveiki, šiandien kalbėsim apie moters dubenį ir kaip jį galima atverti, panaudoja tam tikras praktikas. Ir šiandien turim diskusijos formą, kad na, ne tik aš kalbėčiau iš DAO praktikų perspektyvas, bet su manim kalbėsis kartu, turėsim stabų pokalbį su Diana, kuri yra Mandala Dance šokio instruktorė, kuris vat, pakalbėsim vat, iš skirtingų pusių, kaipgi tą mūsų dubenį padeda išjudinti. Labas, Diana. Labas, Edita, sveikos visos, kurios jungiatės, kurios žiūrėsit įrašą. Labai malonu dalyvauti. Tai ir man labai smagu, kad mes turėsim tokį pokalbį. Gal tokiam įvedimui, manau, būtų labai gerai pakalbėti apie tai, ką pastebėjai ant savęs arba ant kitų moterų, su kuo jos susiduria. Nes, na, žinai, dubens išjudinimas, išlaisvinimas, o kam man to reikia? O kam man jį reikia išlaisvinti? Aš manau, kad daug kam kyla klausimų. Nes, pavyzdžiui, kada kalbam apie ten DAO meilės praktikas ir konkrečiai vardinu ten nuo šlapimo nelaikymo bėdą, ar užspaustumas, kaip tik daug įtampos dubinyje ir skausmingi santykiai. Tai jau tada tokie, jo, žinai, kažkas tai pažįstama, ką reikia išspręsti. O vat apie dubens išlaisvinimą, kaip tavo kelias galbūt buvo į tai, papasakok. Taip, tai nenoriu išsiplėsti, tai pabandysiu kažkaip koncentruoti atsakyti. Man tai aktualiausia pačiai buvo, aš neturėjau kažkokių fizinių problemų, man buvo aktualu tai, kas aš esu kaip moteris. Va tiesiog kažkurio gyvenimo etapu užčiapiau, kad na tiesiog moters pasireiškimo, moteriškumo pasireiškimo nejaučiu, nesuvokiu ir net ir kaip ir tiesiog pagal vyrišką principą gyvenu, kaip vat, tikslai, tam tikri rezultatai, darbai. Tai aš labiau iš tos pusės atėjau šitą praktiką, kad pažinčiau savo moterišką kūną, nes visgi gimiau su šituo kūnu, vadinasi, supratau, kad reikia su juo susidraugauti. Ir man labiausiai tas ir buvo, kad, na, kaip to mūsų apatinė vat, kūno dalis, gimda, vat, visa reprodukcinė sistema, ar ne, kaip tu mini, ir iš tos pusės, na, vat, kaip ir moteris partnerė, moteris kūrėja, juk visa tai irgi yra apie tai, vat, tas gimdos lygmuo, pilvo lygmuo, jeigu įmant energiją, seksualinė energija, kuri yra ta pati kūrybinė energija. Bet jeigu jinai yra užspausta, tai vat, kaip aš pas save tą ir stebėjau ir mačiau, kad aš tiesiog nepažįstu to savo moteriškos kūrybinės galios. Aš veikiu per vyrišką principą, siekiu tų pačių tikslų, kažkur tai, kaip vat, sakykim, na, kaip šitam pasaulyje labiausiai yra vat, užauginamos mergaitės, kaip berniukai. Tai man buvo įdomus tas lygmuo, kad suvokti save kaip moterį. Pas mane kokios ateina moteris, tai labai su skirtingom užklausom. Ir tikrai yra ne vienas atvejis, kai ateina moteris, pavyzdžiui, kurioms žadama šalinti gimdą dėl tam tikrų fiziologinių priežasčių, ligų, sutrikimų įvairiausių. Ir, tarkim, dalinasi, va, iš tiesų tokia istorija nustabi yra, kad moteris lankė ir tik po kurio laiko man pasisakė, kad jinai nuėjo po pusmečio pas ginekologą ir sako, ką tu darei, kad tau nebereikia daryti operacijos. Tiesiog įvyko tam tikri pakeitimai. Toliau yra taip pat, na, nes mes dirbam su gimdos raumenimis giliaisiais, su viso kūno giliaisiais raumenimis, su dubens dugno giliaisiais raumenimis. Tai visa tai irgi aktyvuoja ir kraujotaką, ir limfos tekėjimą, ar ne, aktyvuoja visas gyvybinės sistemas per kvepavimą, per daugiau gyvybinės energijos atsiverimo. Ir kitai bet moteriai būdavo labai skausmingos mėnesinės, būdavo skausmingos krūtis, nes kaupėsi guzai, tiesiog darydavosi krūtise. Ir irgi jau ieškojo jinai to fizinio sprendimo būdo. Ir jinai palankė tiesiog mėnesį užsiėmimų, sako man, vat šis ciklas praėjo taip, kad be jokių skausmų, sako, aš negaliu patikėti, kad iš tiesų taip gali būti. Toliau taip pat moteris turėjo su pastojimu, vat irgi įvairiausios problemos, kai, na, užblokuota yra vat, ta mūsų kūrybinė moteriška jėga, tai turbūt vat tu irgi, Edita, daugiau pridėsi iš tos fiziologinės pusės, kaip visa tai susisieja, kad, na, mes ne tik, ne tai, kad
moteriškos funkcijos kažkokios negalim išpildyti, bet mes tiesiog nebemokam džiaugtis gyvenimu, nes serga ne tik kūnas, bet serga mūsų ir emocijos, ir visa ta mūsų moteriška prigimtis. Tai gal tu vat pridėsi irgi iš tos, man labai įdomu, nes irgi tavo stovykloj dalyvavau su DAO kiaušiniu, su kitom DAO praktikom, labai, labai, labai iš tikrųjų naudinga buvo susipažinti ir iš tos pusės, tai gal tu galėtum pasidalinti. Jo, tikrai galiu papildyti tave, kad tikrai yra tų būdų, kaip galima išspręsti tas moteriškas problemas, kurias tu jau ir paminėjai, skausmingos mėnesinės, tai ir hormonų disbalansas, kada menopauzės laikotarpį moteris eina ir mes nepaminėjom gal apie orgazmiškumą, apie malonumo gebėjimą patirti, nes tai irgi labai susiję su ta mūsų moteriška prigimtim ir kada mūsų dubens rytis yra tokia na, užblokuota tiek ta energetinė prasme, tiek fizinė prasme tai įsijungusi nejautra arba tas laisvumas arba įtampa, tai tikrai neprideda mum daugiau moteriškumo ir pasitikėjimo savim tokie dalykai. O kada išsilaisvina labiau dubuo, tai vat kaip panašiai, ar ne, mes krūtinės lastą pramankštinam ir jauti, kad geriau kvepuoji. Tai analogas yra ir su dubeniu, ir įdomu yra, kad mūsų kūne yra ne viena diafragma, mes galvom, nu, va čia kvepavimas tik tai, bet yra iš tikrųjų keturios pagrindinės, ir tai yra urogenitalinė diafragma, būtent dubenyje, ir tada jau būtų krūtinės pilvo diafragma, gerklės diafragma ir galvos diafragma. Tai kada mes jas visas suaktyvinam, įsijungia viso kūno kvepavimas, ir va, tai susiję iš tikrųjų, kodėl aš pasiūliau tau šitą tokį bendrą pokalbį, diskusijos formą, nes Qigong praktikos labai susijusios ir su tuo, ką tu darai, ir aš tikrai nesakau, kad žinai, o čia vienas vienintelis metodas, kuris padeda išspręsti bėdas, kad vat, kiaušinio praktika, daug kas mane pažįsta iš šitų praktikų, ir aš likinėjau mokslinį tyrimą, kaip tai veikia skausmingas mėnesinės, ir buvo ženklus labai pokytis beveik ant 100 moterų, kad jo mėnesinės tapo arba mažiau skausmingos, arba visai neskausmingos. Bet abiem atvejais tiek tavo, tiek mano moterims reikia dirbti, reikia praktikuoti, reikia daryti, o ne ieškoti, kad na štai pagersiu kažkokiu vaistu, išspręsiu savo hormonų problemą. Arba padarysiu vieną kartą kegelio pratimus, išsispręs šlapimo nelaikymo bėdą. Iš vis 5% moterų daro netaisyklingai tos pačius kegelio pratimus. Ir kad įjungt giliuosius dubens dugno raumenis yra reikalų. Ir, va, pavyzdžiui, pas mane vienokios praktikos, ten Qigong mankštos taikomos, tam tikra struktūra ir kiaušinio praktika, pas tave daugiau per šokį, bet irgi įjungiami tie patys gilieji dubens dugno raumenis. Tai vat reikia tą suprasti, kad tai tas mankštos jos ne kaip ištanginė ir dabar čia treniruojam, žinai. Kaip tik yra galbūt neįprasti tokie subtilūs judesiai, kurie įjungia tuos giliuosius dubens dugno raumenis. Ir be abejo, tai susiję ir su energijos judėjimu kūne, či, gyvybinės energijos, čia iš kinų medicinos, nes kinų medicinoje daug yra iš tų pačių DAO praktikų, šia DAO pati sistema, jinai prieš 5000 metų dar seniau atsirado negu pati kinų medicina, bet daug yra sąsajų. Ir to žinios yra paplitusios po visą pasaulį įvairiais kampais. Tarp jo, jeigu aš neklystu, gal mane pataisysi, aš taip suprantu, ir mandala dance šokis yra paremtas tuo, kad atverti meridienus, kad gyvybinė energija geriau judėtų ir būtent galėtumėm dar plus stiprinti dubens dugno raumenis. Taip, tai tikrai šita praktika yra apskritai, kaip galima sakyti, trim lygmenimis veikia, tai grynai per kūno, fizinio kūno lygmenį, per energijos lygmenį ir per sąmonės lygmenį. Šiandien, tai yra netgi taip ir vadinama meditacija šokio judesyje. Va čia irgi tas svarbu, būna moteris klausia, tai kas tas mandala dance, mes ten šoksim su suknelėm, koncertus darysim. Tai visą laiką sakau, ne, koncertų nedarom ir tai yra savo praktika, kurioje mes
turime tam tikrą sistemą aštuoniukių, dirbam būtent su klubais, su dubeniu, darydamos aštuoniukės skirtingose plokštumose ir per tas aštuoniukės ir įsijungia va, tie gilieji dubens dugno raumenys, gilieji gimdos raumenys, ar ne, va, visą tai, ką tu išvardinai. Ir energijos tekėjimas be abejo, kad yra ir paruošiamasis mūsų lygmuo, kai mes darom mankštą tam tikrą, kuri irgi, na taip ir vadinasi, kūno atvėrimas. Ir tai nesudėtingi judesiai jokie, jie yra labai moteriški, nes šita praktika yra sukurta grinai moteriškų principų, moteriškam kūnui, kad jisai taptų vat, labiau, kas tą energiją ir išlaisvina, kai mes plastiškai, minkštai priimam savo kūną, kai mes jaučiamės laisvai jame. Nes vyriškas principas yra rezultato siekimas, jis yra, kaip sakant, tiesiai, ne, tiesiaeigės, tos formos yra netgi na, kampuotas, taip sakant, tai yra vyriškas principas. O mūsų moterų yra tas takumas, apvalumas, bangavimas ir aštuoniukė irgi yra vat, apie tai, kad apie tą bangavimą. Ir kai moters kūnas gauna tą minkštą judesį, taip, energija pradeda žymiai laisviau tekėti, vat, kaip ir sakoma, išlaisvinimas iš energetinių blokų, iš kūno blokų, tiesiog iš tų įtampų, kurių mes tiek esam prisipildžiusios tiesiog pat irgi sakoma, kad visos lygos nuo streso, tai kas tai yra, tai ką streso mes nebepatirsim, patirsim mes tą stresą ir bus tam gyvenime visko visada, bet kaip mes įprantame reaguoti, minkščiau, lanksčiau. O ta moteriška prigimtis labiau yra priimanti. Tai taip, ir meridianais tiesiog atsiveria, na, aš kaip sakau, irgi mes kaip atidarom srovę tekėjimui, atidarom erdvę tekėjimui. Mes pravalome, kad tas vanduo, kad tas moteriškas irgi jausmingumas, vandens elementas, kad jisai būtų, na, kad ten nebūtų tiek tų šiukšlių, tų akmenų, per kuriuos ten kunkuliuoja arba tiesiog nebeprateka ta energija. Tai vat gal tu irgi dar pildys iš savo pusės. Jo, tai būtent taip ir vyksta, kad kai mes patiriam kažkokias tai emocijas, išgyvenam, pavyzdžiui, pyktį, liūdesį, baimę, visa tai nusėda mūsų kūne. Ir dirbant per mūsų pagrindinius organus, širdis, blužnis, kasas, skrandis, plaučiai, inkstai, kepenis, mes galime padėti savo kūnui paleisti tas įtampas, bet toks svarbus niuansas būtent apie moterį kalbant, kad mes labai daug streso būtent į dubenį kaupiam. Apskritai, pilvas, žinom, kad tai yra kaip mūsų antrosios smegenys, apie tai ir mokslininkai rašo, kad ten būtent kaupiama emocinė informacija. Todėl pilvo detoksai, savimasažai, pabadavimai, jie padeda labai ir emociniam lygmenį. Bet žarnynas ir moters ginekologija visa juk tai yra taip arti. Ir toksinai linkia kauptis būtent dubens srityje pas moterį. Tai tą energijos sąstingį mes turim daugelis, nes nuo toks gyvenimo tempas, jeigu mes gyventumėm visos miške trobelėje, tik užsiaugini savo daržovės valgai ir ten su šuniu tik tai bendrauji, aišku, kad būtų ramu. Ir iš tikrųjų su kaimo žmonėm, va tokiais va, pabendravus, galit pastebėti, kiek juose yra ramybės ir tokio fainumo. Bet nu, daugelis nesam pasirengę šitaip visiškai atsisakyti sociumo ir pabėgti nuo visuomenės. Tai kaip su tuo stresu tvarkytis, kada tu gyveni mieste ir daug visokių trikdžių yra, tiek medijos, internetas, socialiniai tinklai, tiek gatvės triukšmas ir visa kita, ir rūpesčiai darbas. Tai būtent meditatyvios praktikos, man labai patiko, Diana, kai tu paminėjai apie tai, kad mandala dance vadinama šokis, meditatyvus šokis arba šokis meditacijoje, nes analogiškai sakoma ir apie qigong praktikas, kaip pavyzdžiui, yra tai chi judesys, tai sakoma, kad tai yra meditacija judesyje, tu esi
čia ir dabar, bet tai yra struktūruoti judesiai, būtent skirti energijos išjudinimui. Bet qigong praktikos gali būti ir be judesio, tai gali būti meditatyvios technikos, kada na, telki dėmesį, pavyzdžiui, ugnies kamuolį pilvo srityje dubenyje, bet irgi čia pradeda judėti energija. Ir tai yra meditatyvi technika, bet jos tikslas yra, kad pradėtų judėti energiją. Tai panašiai ir su jonio kiaušiniu, kada mes telkiam dėmesį į mineralą ir atliekam pratimus, sutraukiam, atpalaiduojam giliuosius dubens dugno raumenis, mes daugiau čia turim či, gyvybinės energijos, ir mes irgi, jeigu norim maksimaliai naudos, turim būti meditatyviam būvyje, nes tada įsijungia mūsų organizme parasimpatinė nervų sistema ir mes nueinam iš streso į rimtį, į ramybę ir tai padeda turėti tą pasitenkinimą savim, tokį laisvumo jausmą. Nes mes kartais moteris pagalvojam, kad nu, tas pojūtis ar ne, kad o, aš čia tokia jaučiuosi kažkokia pilna, gal man čia 5 kilogramus numesti, aš čia tokia negraži ir taip toliau. Tai aš ant savęs nekartą esu pastebėjus, kad tai būdavo susiję daugiau su tokiu emociniu sąstingiu, užsispaudus, pavyzdžiui, ir pilvo diafragmą, ir tada ir atrodo visa, žinai, lik patinus išsipūtus, ir žinai, kas čia dabar yra, čia gal kūnas skysčius kaupia ir panašiai. Ir esu pastebėjus, išsimankštini, išsijudini, ir visa tai tarsi nueina. Tai va tas, va, ant kiek fizinis kūnas mūsų emocijas visas susandėliuoja, ypač dubenį, bet ir po visą kūną. Esi tą dalyką tikriausiai irgi pastebėjusi. Taip, tikrai taip. Ir vat man kažkaip tavęs beklausant ir atėjo labiausiai ta mintis, kad na, mes turim tuos įrankius savyje. Vat kaip yra irgi na, labai tokia plika frazė, visi atsakymai mumyse. Tai jeigu mes tik tai taip žiūrim, tai yra na, nieko mums tai neduoda. Visi atsakymai, bet mes neturim raktų į juos, mes jų negirdim, nematom ir jie mums negali padėti. Ir kai mes pradedam kažkokias praktikas, kurios iš tikrųjų mes matom, kad veikia kaip, va būtent, kad emocijos, jos yra natūralus būvis ir visi jausmai turi būti, mes neturim juk ar ne kažkur, tai kaip sakai, visiškai užsidaryti nuo sociumo ir tik tai sėdėti oloj, tada yra gali apsisaugoti nuo emocijų, bet tai nėra gyvenimas, ar ne? Ir vat galvoju, kaip vat svarbu šiandieniniam tam pasaulyje, kad mes ir išliekam tam gyvenime ir tos visos situacijos ir sunkumai, mes nevengiam jų, nes per sunkumus mes irgi augam, brestam, plečiamės, mes suvokiam save, evoliucionuojam apskritai. Bet kad mes turėtume tuos įrankius, o tai kaip vėl nurimti, o kaip sugrįžti savo centrą, kad ta išorė, tie visi įvykiai išorės mūsų nesudraskytų, neišblaškytų taip, kad aš nebežinau, kas aš esu. Nes man tiesiog buvo toks lygmo gyvenime, kad aš tiesiog visiškai nebežinojau, tai ko aš noriu toliau. Nieko nebežinojau, tokių elementarių dalykų, kai ignoruoji savo kūno signalus, nes jisai yra labai išmintingas, jisai mūsų nuolat su mumis kalba, bet mes jo dažniausiai vat ir negirdim. Tai visos šitos praktikos, kuriomis ir tu daliniesi, kurias aš pas tave išbandžiau, ir mandala dance, ir kūno atvėrimo mankštas, ir daugybė, daugybė kitų, tiesiog mes surandam tą, ko mums reikia, vaduoda tą suvokimą, kad tu visą laiką turi galimybę tiesiog nueiti. Kartais užtenka 5 minučių, aš turiu tokį vat, gimdos kvepavimą, kurį mes irgi su moterimis darom, jis yra elementarus. Aš rekomenduoju, pavyzdžiui, kiekvieną rytą užtenka net 3-5 minučių susitelkus jas padaryti ir tu jau nurimsti, tu jauti, kad žemė po tavo kojom yra tvirta, kad tu nesi kažkoks tai vėjo plaikstomas daigelis, kurį nešioja tie išorės vėjinės. Įvairiausių įvykių buvo ir bus žemėj. O kaip išlikti toj savo jėgoj, kad aš žinau, kad aš turiu įrankius sugrįžti į tą ramybę viduj. Tai tikrai, Edita, labai pritariu, kaip yra svarbu susirasti sau tinkamus. Ir kažkam bus labiau tinkama qigong praktika, kažkam tai mandala dance, kažkam joga, ar ne, ar tu jogos krypčių įvairiausių. Tai nėra panacėja tik tai viena ar kita, bet tas holistinis požiūris apskritai, kad pavyzdžiui, irgi, vat, kai ateina moteris, sako, aš supratau, kad
vien tik fizinį kūną gydant, problema atsinaujina ir atsinaujina, vartojami hormonai ir daromos kažkokios tai intervencijos ir problema neišnyksta dėl to, kad moteriai kūnas atsiuntė tą ligą tam, kad jinai prisimintų, kad o tai kas aš esu, kaip, na, vat ir siela ir tą lygmenį prisiminti, tai o ko aš čia iš viso atėjau, ką aš noriu realizuoti šitam gyvenime. Kodėl aš esu moteriškam kūne ir ar aš išnaudoju tas visas savo moteriškos energijos ir kūrybos galimybės. Ir kol moteris neateina iš tą lygmenį, kad iš tiesų vien tik nueiti į ligoninę ir tau kažką padaro, bet tu pats turi su savim pradėti tą dialogą su savo kūnu užmėgsti. Tai tikrai aš irgi labai palaikau, kad ieškokim ir darykim ir suraskim savo tinkamus būdus. Ir dar toks pastebėjimas, kad dažnai tas racionalusis protas, jisai mums sako, kad, nu, ką čia, tai tik tai fizinį kūną reikia sveikatinti, nu, tai jeigu ten šlapimo nelaikymo bėda, nu, tai vat pratimus daryti, kad pripakelti mūsų organus į buvusią vietą, arba jeigu mes norim malonumo sritį pažadinti, tai vat gal aš čia kažkokias tik tai technikas fizinis pritaikysiu ir aš pradėsiu patyrinėti daug gilesnį malonumą. Bet labai daug susiję su mūsų protu, vienas dalykas, ir kitas dalykas, tikit jūs ar netikit, energija juda mūsų kūne, či, gyvybinė energija, meridianai egzistuoja, mokslas tai yra įrodęs ir per savo reabilitacijos magistro studijas, kai ieškojau mokslinių straipsnių apie čigong praktikas, aš tuos dalykus irgi aptikau, kad nu, čia tūkstančiai straipsnių yra mokslinių apie čigong praktikos pagrįstumą ir apie tai, kad meridianai egzistuoja, irgi yra mokslo įrodyta, tai jau senai nebe fantastika, nebe ezoterika. Tai tiesiog yra daugybė technikų. Vien čigong praktikų yra tūkstančiai, kurios irgi veiksmingos yra. Ir tam tikra prasme aš suvokiu mandalą šokį irgi kaip vieną iš tokį čigong galima įvardinti atšakų, kuris na, turi tam tikrą savo galbūt individualią koncepciją, bet esmė ta pati meridianai kūne egzistuoja ir tam tikri judesiai padeda tą energiją išlaisvinti. Tai vat, pavyzdžiui, aš dabar individualiai dar dirbu su viena moterim ir kiekvieną kartą mes, kai kartą į savaitę susitinkam ir vis padarom tos pratimus fizinius, pas ją būna didžiausias tas toks pokytis, kur sako, vau, sako, aš jaučiu savo kūną, aš išsilaisvinu. Nes iš tiesų mes labai užspaudžiam tą savo seksualinę energiją, užspaudžiam moterišką energiją, norim būti kažkuo, bet ne savim. Tai visų pirma, tas dubens išlaisvinimas, aš sakyčiau, yra susijęs netgi su tuo, kad aš esu aš, ne kažkas, kas man yra primetama iš šalies, bet va tas, na, atsiverimas sau, priėmimas savo emocijų, savo seksualinės energijos ir toks vat vienas galbūt patarimas, kurį gali taikyti jau čia ir dabar, šiandien, be jokio ypatingo dalyko, atkreipkit dėmesį, kaip jūs einat. Aišku, čia yra ir tam tikri fiziologiniai dalykai, čia galima ir su kinezioterapeutu dirbti, bet dubuo labai dažnai būna užspaustas. Ir kada atkreipti dėmesį, vienos moteris eina, tai užpakalis juda, linguoja, o kitas eina, užpakalis tarsi stovi vietoj ir tik tai kojytės. Čik, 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 čik. Tai vat, kai jūs einat, pabandykit, vat, kaip pažiūrit video, kaip meška eina, arba kaip dramblys eina, iš dubens eiti. Ir ne tai, kad, ai, nu, kaip aš čia atrodysiu, lik visginčių uodegą. Tai bent jau kai mišku einat, aš specialiai nu, ten po miestą vaikščiodama, tai nu, nesistengiu to užpakalio taip judinti, bet ta prasme, savo namų erdvėje arba kitur pabandykit labiau išlaisvintai eiti. Ir jūs pradėsit pastebėti ypač greitų žingsnių to pačiu mišku einant, šilumos daugiau dubenį. Nes sąstingis irgi padeda išsilaisvinti, net ir tokį elementarų dalyką pritaikius. Gal, Diana, dar tu kokį paprastą dalyką gali moterim rekomenduoti, ką jos galėtų pritaikyti čia ir dabar? Taip, tai vat ką tu dabar pasidalinai apie ėjimą, apie tą klubų judesį, ar ne,
Man tai labai svarbus momentas buvo irgi surasti, kad moteris dažnai, aš tai tiesiog tai buvau išmokyta savo mamos, kuri norėjo tapti balerina, įtempus pilvą būti, įtempus pilvą vaikščioti. Na, nes pilvukas atsikišęs, ypač anksčiau dar buvo populiarūs aptempti rūbai, dabar jau taip smagu, kad mes išsilaisvinam daugumą, jau žiūriu, moteris tiesiog laisvesni rūbai, tai reiškia, mes atpalaiduojam pilvo raumenis. Ir vat mes, kai ateinam į praktiką, į mandalo šokio ar kūno atvėrimo mankštas, ir aš iš pradžių pravedu meditaciją, sakau, mes dabar atsipalaiduokime ir pajauskime, ar mes galime įkvėpti iki pilvo apačios. Ir iš tikrųjų, moteris, kai kurios dalinasi, sako tai, kad tiesiog pilvas kaip jisai plokščias, nes mes tiek įpratome būti kabutėse gražios pagal kažkokius tai standartus, kad neišsikištų visiškai pilvukas, įtempiam pilvo raumenis ir aš sakau, o dabar pabandykime įtempusios pilvo raumenis džiaugtis, juoktis. Ta prasme, bet kai sąmoningai pajunti įtemptą pilvą ir pabandyktų džiaugtis gyvenimu ir tu matai, kad užblokuota visa pačiai, nei sustingusi. Ir čia tik tai išorinis toksai dirbtinis, tas yra tada kaukė, kad tu esi džiaugsmingas. Tai vat man pačiai buvo tas be galo svarbus atrasti ir elementaru. Tai nereiškia, kad mes visur vaikščiosim visiškai atpalaidavusios tą pilvuką. Gerai, ten yra kažkokios progos, mes ten kažkokį pasipošėm. Bet tarkim, vat kuo dažniau atkreipti irgi tai, o kaip aš kvepuoju, atkreipti dėmesį, kad ir pilva, ir krūtinė, ir pilvas, ir šonkulių, vat visa šita erdvė. Nes kvepavimas tai irgi yra gyvybinė energija. Jeigu mes kvepuojam tik vos, vos, ten net būna moteris, sakau, ar jūs girdit savo kvepavimą? Ir iš tikrųjų, iš vienų moterų aš girdžiu, kad jos kvepuoja, o iš kitų atrodo kaip triušelis, ar ne? Triušelis, paskui, kaip paralelė, baimės, išsigandęs ir jisai nenori išsiduoti. Tai reiškia, baimė jį valdo, tas kvepavimas yra suspaustas. Ir taip kaip tu sakai, Edita, kad na, vat, pilvas yra mūsų tos ir antros smegenys, o mūsų kaip moters apskritai gimda, tai yra energetinis centras, kuri yra mūsų išmintis giliausia. Tai čia yra tas energetinis gilesnis lygmuo, dvasinis lygmuo, kuris jeigu yra įdomus, ne visom moterim, tai yra galbūt pereinamas toksai etapas, ko mes ieškom. Bet taip, aš sau labai aiškiai supratau, kad jeigu aš laikau įtemptą apačią, tai ten tiesiog viskas yra sustingęs, sulėdėję ir moteriškumas yra tiesiog užmygęs. Ir taip, ten yra orgazmiškumas, malonumas ir tiesiog tas gyvenimo džiaugsmas ir noras kažką kurti. Tai viskas apie tai. Nuostabus, manau, mūsų įkvepiantis pokalbis ir lauksim jūsų komentarų, galit mums asmeniškai parašyti, uždėkit širdelę, kad mes turėtumėm irgi atgalinį ryšį, jog neveltui šitą video padarėm. Ir manau, mes komentaruose pasidalinsim savo kontaktais, kam įdomu sekti mūsų veiklas, gruodį aš seminarus Vilniuje Kaune turėsiu, tai jūs galėsit rasti visą informaciją komentaruose, manau, Diana irgi pasidalins ir aš pabaigai tai noriu palinkėti moterims kvepuoti pilvu, vat, apie tai, ką Diana kalbėjo, kvepuoti pilvu, nebūti visą laikį traukti pilvu ir apskritai siūsti daugiau meilės į savo dubenį. Tiesiog šypsotis, vieną ranką ant gimdos, kitą ranką ant širdies, šypsotis ir siūsti meilę. Ir jūs pastebėsit, kaip jūsų kūnas atgal surezonuos ir kad jūs visai kitaip pradėsit jausti save ir savo seksualinę energiją. Diana, ką palinkėsi? Aš labai džiaugiuosi šito pokalbio, kažkaip toksai tikrai bendrystė graži. Ir aš palinkėsiu moterims burtis į nebūtinai ratus, vat, ar ne, irgi toksai galbūt jau kartais yra nuvalkėtas tas moterų ratai, ką jos ten veikia, kaip jos ten veikia, bet surasti tą būdą, kaip apsijungti, kaip kurti ryšį su kitomis moterimis. Nes tai taip yra. Gali atrodyti, na,
šeima, vat, vaikai, vyras, kolegos, nebėra nei to laiko. Bet kaip vat, ateina moteris į praktiką ir sako, žinai, vat, atrodo, šiandien gal nespėsiu, jau nebeisiu, bet vat, atėjau valandą, ten mankštos vyksta valandą, praktika pas mus mandalos šokio, 1,5 iki 2 valandų, bet sako, aš dabar įsikvėpiau visai dienai arba įsikvėpiau kažkokiam darbui, kuriam yra iliuzija, kad mes neturim laiko, o iš tiesų, vat, at pabuvimas ir sako, tarp moterų pabuvimas, vat, kad mes ir pašnekėjom, ir pakvepavom, pasidalinom tom tokiom, atrodo, tik aš viena turiu tas problemas. Ir pamatom, kiek mes daug to bendrumo turim, kad mes visos turim ir traumų, visos turim sunkumų, tai dalinkimės apie tai, atverkim, aš tai labai raginu, atverkim širdį, nes kaip yra svarbu dalinti savo pažeidžiamumu. Ir sveikimas tai, vyksta per tai. Taip. Ir per tai mes stiprėjame. Ir tuomet mes grįžusios namo, mes jau galime visiškai kitoj kokybėje apkabinti vyrą, apkabinti vaikus. Ir tiesiog aš to prašau net netokiam visiškai asmeniniam, aš labai tikiu ir pati esu taip, na, jaučiu tai, kad visai Žemės planetai šiuo metu ypatingai reikalingas šitas moters sveikimas, kad ta moteriška energija būtų kuo sveikesnė, kuo daugiau meilės priėmimo, tuomet ir įvairiausiai išoriniai procesai destrukciniai irgi rimsta. Tai jauskim tą atsakomybę ir dėl savęs, ir dėl kitų. Tai aš to palinkėsiu. Dabar tai, žinai, tai pasakė apie tą apkabinimą ir man toks noras, noriu tave apkabinti virtualiai. O, apkabinome, Edita, tikrai. Ačiū labai už šitą pokalbį ir lauksim iš merginų atgalinio ryšio. Tikiuosi, kad su daug kuo anksčiau ir vėliau pasimatysim gyvai. Iki. Aš tikiuosi. Iki. Ačiū, Edita.